Sveikas merginos, šiandien jums darysiu tokį pakankamai įdomų video ir kasgi tai bus, o išbandysiu geriamą kolageną prieš kamerą. Tai aš turiu dvi pakuotės, štai, atrodo šitaip, kaip matot iš vienos aš jau išėmiau, bet aš netidariau, neparagavau, tai tuo ir aptarsim ir apskritai kasgi tai yra ir ką tai turėtų daryti. Realiai, kaip ir sakiau, tai yra geriamas kolagenas. Šitą dalyką aš Lietuvoje dar nelabai esu mačiusi, bet šitas, nu, ta prasme, nebūtinai šitas dalykas, bet apskritai visi šitie geriami kolagenai, vitaminai ir taip toliau yra labai, labai populiarūs Japonijoje. Ir gali tu nusipirkti visokių tokių gėrimų, bet kurioj parduotuvėje, ant kiekvieno kampo, nu, tai yra tiesiog jiems kaip kasdienybė, kaip ir... Kaip, nu, ta prasme, kaip čia nueisi nusipirkti vandens, ten taip nueini nusipirkti visokių geriamų kolagenų, vitaminų gėrimų, energetinių ir dar ir taip toliau. Vienu žodžiu, ten tiesiog yra labai normalu. Tai va, tai šitas daiktas ir yra iš Japonijos. Aš Japonijoje šito asmeniškai nemačiau pirkti, bet aš mačiau jį Japonijoje tiesiog internete, kur pirkti. Ir dabar ką rašo, tai kad tai yra maisto papildas, Dr. Ohira geriamas kolagenas ir kad 5 flakonai po 20 ml, paskui sudėdamosios dalys ir taip toliau. Ai, ir dabar galvoju vartojimas, tai žinot, kaip prašom, vartojimo kursas, tai sugerti per 5 dienas po vieną ir paskui rašom praleisti 2 dienas ir tada gerti po vieną buteliuką kas trečią dieną. Tai žodžiu, tai yra toksai kaip ir kursas. Tai va, kaip ir sakiau, turiu 2 pakuotės, tai aš išgersiu visą kursą ir žiūrėsim, kaip seksis. Ir realiai, ką tai turėtų padaryti, tai turėtų padėti odai, nes kaip žinot, mūsų oda realiai raukšlėjasi dėl to, kad, kad bėgant metams to kolageno mažėja. Tai šitas dalykas aš nežinau, bet aš įsivaizduoju, kad turėtų tą kolageną kažkiek organizme atstatyti. Tai aš manau, kad, nežinau, turėtų būti kažkoks poveikis. Aišku, aš dabar prieš kamerą tik tai pabandysiu, bet jeigu nepamiršiu, aš jums papasakosiu, kuriame nors savo dieną su manimi, jau kada išgersiu visą kursą ir tada papasakosiu, ar aš pamačiau kažkokį efektą, ar galbūt ant odos, ar tiesiog savijautai, nes kolagenas taip pat yra gerai ir sąnariam, ir pačiam kūnui. Nu, žodžiu, tai yra vienas iš tokių dalykų, vos ne kaip vitaminai. Tai dabar dar vienas dalykas, ką turiu paminėti, tai turbūt, kad kvapas dabar, jau žinokit, beveik dingo, bet tik tai vat išėmus iš šito maišelio, tai žinokit, kvapas buvo toksai, kaip prisikišus nosį, tai toksai kaip ir kaip medaus, labai iš tikrųjų įdomiai. Aš asmeniškai šito kolageno dar, būtent šito, dar nesu bandžiusi. Bet aš Japonijoje labai daug bandžiusi visokių tų geriamų kolageno, vitaminų ir taip toliau, tai vieni skanesni, kiti mažiau skanesni, nu, žodžiu. Tai dabar bandysim ragauti šitą ir labai įdomu ir tikiuosi, kad skonis bus skanus. Tai dabar žiūrim, matot, kokia yra pakuotė. Pabandysiu šį atidaryti, svarbiausia, kad man čia jo neišlieti. Aha, okei. Kvapo dabar. Irgi labai nedaug jaučiuosi, bet nebėra to tokio medaus kvapo. Aš matau, kad spalva yra tokia šviesiai ruda. Ir dabar pabandysim paragauti. Dabar tas lemtingas momentas. Žinau, kad pakankamai skanu. Tikrai žinau, kad pakankamai skanu. Žinot, kaip koksai man skonis primena? Tokių tirštesnių sulčių, tirštesnių obolių sulčių. Labai, žinokit, primena ir tokio labai daug turim, esus kaip pasakyti, sour rūgštumo. Va, kaip būtų rūgščių obolių sultis, bet jos yra šiek tiek tirštesnės. Žinokit, skanu. Tikrai skanu. Bet žinokit, stebiuosi, nes iš tikrųjų labai bijojau paragauti, nes galvoju, o jeigu neskanu, kažkaip, nu žinot, pagalvojus toksai geriamas kolagenas ar apskritai, bet kokie geriami vitaminai, tai dažniausiai atsimenam iš vaikystės kokius nors ten vaistus, vitaminus geriamus, ten kokius žuvies taukus, kurie ten saubingi ir taip toliau. Tai už tai visokių tokių paskui ir prisibijai, bet žinokit, skanu, man patinka.
Tai žodžiu, žinokit, kaip ir sakiau, dabar aš išgersiu visą kursą ir tikrai pasistengsiu nepamiršti per savo dieną su manim papasakoti jau po viso kurso, ar man kažkoks poveikis asmeniškai atrodo ant odos, ar man ant savijautos, ar dar kažko, nu, vat, bus tikrai labai labai įdomu. Ir tikrai džiaugiuosi, kad skonis yra geras. Ir iš tikrųjų geriau toks tai rūkštesnis, negu kad saldesnis. Nes jau kai būna super saldus, kažkoks vitaminas ar dar kažkas, tai vėlgi nėra gerai. Tai va, tai tikrai žinau, kad maloniai nustebino. Tikrai skanu ir nėra kažkas tai baisaus ir bus labai labai įdomu išgerti visą kursą. O šiandienai jau viskas, atsisveikino, čia tokią labai turbūt trumpą apžvalgą padariau, bet tiesiog pagalvojau, kad galbūt bus jums įdomu pamatyti ir tokį dalyką, kad aš tiesiog paragaučiau prieš kamerą ir papasakočiau patį pirmą įspūdį. Tai jeigu taip, parašykit būtinai komentaruose, o jeigu kažkas yra jau bandę tokį dalyką, arba galbūt ir esat kažką panašaus bandę, tai taip pat parašykit komentaruose ir papasakokit, ar jums suveikė, ar pamatėt kažkokį skirtumą, galbūt ant odos, galbūt ant savijautos, ant dar kažko, man tikrai bus įdomu, ypatingai man dar prieš pabaigiant gerti kursą, tai iš vis bus įdomu, ar aš galiu kažkokiu rezultatu stipresnių laukti ar nelabai. O šiandieną jau viskas, atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysim mano sekančiam video. Iki!